Taip, Evgenijau, tad nelaukim nieko, pradėkim gal nuo pirmo dalyko, išsiaiškinkim iš tikrųjų, kas yra neištikimybė. Kas yra neištikimybė? Kaip tu supranti ją? Kokia? Žmogiška? Taip, žmogiška. Vienas kitam, jo vyras moterį, moteris vyrui. A, supratau, gerai. Bet čia nelinčiant finansų tiesiog. Taip, iš pradžių tiesiog išsiaiškinkim, kas tai yra. O tada žiūrėsim, persim į finansus, galbūt žmonės tiesiog labiau norės išgirsti apie pačią neištikimybę. Neprisiriškim būtent, žinai, pas mus Visiškai. laisvai viskas. Taip, visą laiką, nes čia ne mokymai, čia ne moduliai, čia ne sistema, čia ne metodikos, čia mes tiesiog, mano komanda, ar Virginijus, ar kažkas dar, merginos, Aleksandra, Edita, Nelė sugalvoja kokią temą, nusprendžia, kad tai neaktuali jums, ir tada mes apie ją padiskutuojam, vat 40-50 minučių, tam, kad šiek tiek galbūt jums atskleisti kažkokias tai gairės, kurios jums padės sukoreguoti savo gyvenimą, padaryti jį daugiau kokybiškesnių, geresnių. Taigi, neištikimybė, tas klausimas dažnai būna užduodamas tokiu dviejų būdai, du būdai. Vienas žmogus, nesvarbu, moteris, vyras, patikėkit, yra įvairiai, tikintis, kad neištikimybė neišvengiamai sako, kad tai yra norma. Kitas, tikintis, kad gali būti, nu, tikintis, ne faktas, kad jis žinotis, kad taip yra, o tikintis, kad ne, visi turi būti, nu, ne visi, vienas kitas vyras, moteriai ir atvirkščiai turi būti ištikimi, užduodamiesi tam kontekste, kad, nu, kaip, kodėl tai vyksta, kodėl, už ką ir taip toliau. Nu, tu niekur nepabėgsi tam kontekste, kad reikia pripažinti absoliučią tiesą. Aš jums duosiu tokį paprastą pavyzdį. Ar įmanoma, jeigu tarp jūsų yra jausmas, aš nekalbu apie tai, kai žmogus apsimeta, meluoja, aš kalbu apie tikrą jausmą, tikiuosi, kad jūs visi tik per tai einate santykius, kai abu vienas kitą žmogų jaučia meilę, patinka, nežinau, gunda ir taip toliau, kai yra didelis srautas emocijų, energijos tarpusavyje, abi pusės. Ir dabar klausimas jums testas. Ar įmanoma tokiu metu, mėnesį, du, pusmetį, kai ten yra viskas aistringa ir taip toliau, įmanoma neištikimybė tarp šių žmonių? Aišku, kad ne. Nebent, sakau, kažkas meluoja, apsimeta, jo, aš tave myliu, bet iš tikrųjų, ten kaip sakant. Todėl, jeigu tai yra iš tikrųjų abipusis jausmas, tai ištikimybė neįmanoma. Reiškia, labai paprasta. Tokia kaip ištikimybė, jinai egzistuoja faktas ir jinai turėtų būti, nes jinai yra. Bet kas atsitinka po metų, pusantrų, dviejų ar trijų, kada baigėsi meilė? Ne, jinai nesibaigė. Jinai gali nesibaigti niekada, bet mes priimam kaip duotybę, kad taip bus visada. Išsiaiškinam vieną dalyką, kas yra meilė, kas yra ta emocija, kurie pas mus atsiranda kitam žmogui. Tai yra ta žmogus, mumyse iššaukia tą reakciją. Kaip kažkoks žmogus mums nepatinka, iššaukia mums tą nepatikimo emociją, jo? Emociją, jausmą. Taip pat ir kitas, sakau, wow, koks fainas, įdomus, linksmas, gražus, ten, madingas, taip toliau. Tai yra irgi iššaukia. Reiškia, tas žmogus mumyse iššaukia meilę, aistrą jam. Kas gi atsitinka po metų dviejų, kad jis jau nustoja iššaukti? Pas mus negeneruoja to. Nepriverčia mus taip mylėti jį arba jausti jam kažkokius tai jausmus. Kodėl? Todėl, kad mes su tom niekam nedarom. Mes laikom, kad norma yra, kad reiškia, mes tinginiai. Ir mes nepripažįstam visatos dėsnių tokių kaip. Jeigu mes pavalgom, tai ar mums užteks visam gyvenimui salotų? Ne, sakom, ne, nu tu juokauji. Ar galima pripirkti kurą į automobilį tiek benzino, kad jis važiuotų visą gyvenimą? Ne. Ar galima suremontuoti butą taip, kad jisai būtų visada gražus, tai yra nesusidėvėtų toliau? Nu, naudojant jį be abejo. Ne. Padangos yra nesus. Ne. Tai reiškia, kodėl mes manome, kad yra jausmai ir emocijos, o tas nesudėvimus? Tai yra absurdas. Reikia pravest paralelę. Reiškia, dabar klausimas iškyla, o kaip tai kurti, motivuoti, būti, tapti tokiu, padėti kitam būti mums visada geidžiamu. O štai jau technologija. Štai tam reikia iš mokyklą praeiti. Todėl be abejo, ištikimybė yra 100%. Jinai yra, jūs mes visi patyrėm tai per pirmą mėnesį, pusmetį, metus, kaip pas ką. Bet kai mes priimam kaip normą, tai tas pats idiotiškai atrodo, aš kaip pripažinti, aš ilgiuosi, kai idiotas, manydamas, kad tai norma, nors aš normaliai reaguoju į tuštėjantį kūro baką pas automobilį, tuštėjantį šaldytuvą, nors aš apsipirkau gi pilnų maišų iš Maksimos, susidėvėjančius baldus bute.
Kodėl aš čia? Nemanau, kad tai gali susidėvėti ir įsisemti. Ir klausimas mano užduotis, ką aš turiu daryti, kad tai neįsisemtų. Nu, tai nuvažiuoti maksimą, užpilk kūro. Taip pat užpilkite kūro, nupirkite maksimui arba briliantų parduotuviai. Aš iš vyro pozicijos kalbu, ką nors, kas sugeneruos tarp jūsų vėl aistrą. Todėl manau, kad tikrai 100% tikiu tom, kad ištikimybė jinai yra, egzistuoja ir turėtų būti. Ir be abejo pripažįstu, kad taip, ištikimybė yra racionali būtent dėl to, ką aš garsinu dabar. Virginijau?